Labas vakaras, sveikinuosi su jumis iš Sielos aritmetikos rubrikos. Aš čia šį vakarą grįžusi namo į jaukę, šiltą Ibicos salą. Taigi labai gera už tai, kad mūsų tradicija tęsiasi. Ir labai dėkoju už jūsų kantrybę, už tą kantrybę, kada keliauju ir ne visada laiku prisijungiu. Buvo pirmadienis, kur niekaip nepavyko prisijungti. Ir čia šiandieną, dabar su jumis, matau, jau po truputėlį jungiate. Sveika Beta, sveika Sandra, sveika Aušra, sveikos mielos moterys, sveiki mėly klubo nariai, jau tapo mūsų ta vadinama tikrai vakaro, pirmadienio vakaro tradicija. Taigi, Sielos aritmetika sveikinasi su jumis ir aš dabar tiesiog dairausi, kol dar jungiamės visi, dairausi, kur galiu rasti knygą. Čia turėtų kažkur būti jinai. Pasižiūrėkim. Štai, radau ir Sielos aritmetiką, nes kaip gyvėjos pradėti šitą vakarą. Ir kaip be jos, kaip sakoma, pradėti tą mūsų nuostabią praktiką, jau tapusi pirmadienio vakarą, pažiūrėti į gyvenimiškus dalykus truputėlį kitų kampų, pažiūrėti į gyvenimiškus dalykus kitais atspindžiais ir galbūt leisti sau pažiūrėti ir priimti sprendimą visiškai iš kitos vietos. Juk kaip dažnai, kodėl mums svarbu semtis išminties, kodėl mums svarbu semtis žinių. Ką tik grįžusi iš Egipto, aš jums galiu pasakyti, kad žinoma, kelionė buvo tikrai nuostabi ir magiška, bet vienas iš svarbiausių dalykų, ką aš sau dar kartą pasikartojau, jog semtis išminties tai ir yra ieškojimas tos vidinės laisvės arba atradimas tos vidinės laisvės. Šiandieną Lietuvoje mes švenčiame tą nepriklausomybė šventė, laisvė šventė, su kuria aš ir sveikinu mūsų mėly tautiečiai, kad ir iš bet kurios pasaulio šalies jūs esate prisijungę, bet iš tikrųjų ta vidinė laisvė, ta laisvė, kurią mums suteikia aišku šalis, ta laisvė, kurią mes galime atrasti savyje, tai jinai nepriklauso nuo išorinių situacijų. Mes galim gyventi labai laisvoj šaly, bet būti uždaryti kalėjime, ir aš ką tik grįžau iš Egipto, kurioje padėtis nėra pati laisviausia žmonių atžvilgiu, bet tikrai matau didžiulę išminties dalį, kurie žmonės prabūdė ir eina išminties keliu, ir suprantu, kad laisvė tai ir yra vidinė būsena, kurioje mes galime atrasti save, kurioje mes galime suvokti ir priimti sprendimus visiškai iš kitos vietos. Ir tik tada išorinės situacijos gali pasikeisti. Taigi, dar kartelį sveikinuosi Sielos aritmetikos rubrikoje šį vakarą. Labas vakaras mums visiems, sveiki prisijungę, matau, prisijungę ir Vilma, ką tik grįžusi iš Egipto, ir daug nuostabių moterų ir draugų ir kolegų mūsų Sielos aritmetikos klube. Ir šiandieną noriu pradėti su klausimu, kurį atsiuntė Austėja. Jos klausimas irgi paliečia labai daug kampų mūsų gyvenimiškų situacijų, dėl to dėkoju tau, Austėja, už šitą drąsų klausimą, jinai daug kalba apie savo gyvenimo situaciją, aš tiesiog noriu paskaityti trumpą klausimo ištrauką iš situacijos, kurią ji aprašė savo laiške. Taigi, Austėja rašo, viduje nesijaučiu laiminga, visada save lyginu su kitais. Dauguma vakarų praleidžiu Facebook'e ir Instagram'e tikrindama kitų gyvenimus, nors vietoj to žinau, kad turėčiau užsiimti kitą veiklą. Man ant nosės 30 ir esu visiškai nieko nepasiekusi, nei karjeros, nei būsto neturiu vaikų ir abejoju dėl savo dabartinių santykių. Atrodo tiek klaustukų mano gyvenime ir kartais aš visai nesuprantu, ko noriu. Ir nežinau, kodėl negaliu to suprasti kaip kiti. Lietuvoje visi mano draugai ir pusbroliai, pusseserės, visi bendraamžiai susikūrė gražius gyvenimus ir kažko pasiekė. Augina vaikus, įsigijo būstus ir aš jais visais didžiuojuosi. Bet aš jaučiuosi tokia niekam tikus. Mano draugai visi jau seniai nuo manęs nusisukė, nepriima manęs tokios, kokia esu, todėl dėl visko aš dar blogiau jaučiuosi. Nebežinau, kaip išsikrapstyti iš šitos nežinomybės. Ačiū, Austėja, už klausimą, ir Austėja labai gražus vardas, ir jisai toksai
dieviškas vardas. Ir aš noriu šitą klausimą sugražinti į mūsų sielos aritmetikos rubrikos galbūt esminę dalį. Tai yra, kad mes sugrįžtume į tą sąmoningumo suvokimą, jog viską, ką mes klausiame, arba viską, ką mes matome išorėje, tai yra mūsų informacija apie mūsų vidų, apie mūsų dabartinę situaciją. Dėl to Austėja labai daug pabrėžė momentų apie tai, kaip jie paliko draugai, kaip jinai yra niekam tikusi, kaip jinai abejoja savo dabartiniais santykiais, kaip jinai bijo savo ateities ir kaip jinai jaučiasi, jog visi kiti yra padarę žymiai daugiau negu jį pati. Ir tai yra didžiulis skausmas žmogaus, ne tik Austėjos. Ačiū Austėjai už klausimą, nes tai galima refleksuoti kiekvieno žmogaus gyvenime, žmogaus, kuris dar nepriimė save. Tai yra tas momentas ir tas klausimas, kada mes bijome pripažinti savyje dieviškumą, bijome pamatyti savyje tą žmogišką jėgą, kuri yra, kada mes prisiemama atsakomybę už savo gyvenimą. Todėl Austėjos klausime, daug klausimų, kabo didžiulis momentas, kada žmogus pažįsta save, jau galime atpažinti, tai yra aukos, vidinės aukos pozicija arba gailestis sau. Todėl atkreipkime labai dažnai dėmesį į tai, kada mes pavargstame nuo gyvenimo, kas įvyksta, kodėl mes pavargstame nuo gyvenimo, kada mus įskaudina, kada mums nepasiseka, kada mes matome, kad gyvenimas atsisukinėja prieš mus pačius ir mes matome, kad viskas, ką mes norėjom vienaip, gaunasi visiškai priešingai. Būtent tuo metu mums reikėtų sustoti ir įsiklausyti į save, pažvelgti į savo situaciją ir paklausti, ką aš darau su savim tokio ne taip, kad man gyvenimas ir draugai, mylimieji, aplinkui situacijos rodo nemalonės rezultatus. Tai ir yra tas momentas, kada pats laikas mums sugrįžti ir paklausti, ką aš ne taip darau ir nuo ko aš vis dėlto bėgu. Austėja, tavo atveju noriu atkreipti dėmesį į tavo poziciją. Tavo pozicija gyvenime šiuo metu yra aukos pozicija. Dėl to, ką reiškia aukos pozicija, nepriimk asmeniškai, tai yra momentas, kuris yra psichologinis išsireiškimas, kada mes jaučiamės niekam tikę arba nusivylę savimi ir galvojame, jog visiems kitiem gyvenimas sekasi žymiai geriau, jog visi kiti yra žymiai šaunesni ir mes nusiemame nuo savęs visišką atsakomybę, jog mes galime kažką keisti ir pradedame priekaištauti sau ir žinoma gyvenimui. Ką šiuo atveju Austėja labai linkiu ir patariu tiek tau, tiek mums visiems daryti, ką aš labai dažnai gyvenime darau, jeigu man kas nors nepatinka, arba aš ko nors abejoju, ar aš abejoju santykiais, ar aš abejoju, ar aš esu nusivylusi draugais, kurie mane atstūmė, tavo atveju tai yra, ką tu įvardini, tai yra būtent veidrodis tavo pačios, ką tu darai su savimi. Tu abejoji savimi, dėl to abejoji santykiais su savo antraja puse. Tu nusivylusi esi savimi, kadangi nieko nesi pasiekus, niekas ir nesako, kad reikia kažką pasiekti. Tiesiog savyje tu turi tokį įsitikinimą ir esi atstumusi save, dėl to draugai, kurie tik tai yra refleksija, refleksuoja ir veidrodžiuoja tau santykį su savimi. Visa, ką, kaip mes turime, kokį santykį, kokį ryšį turime su savimi, visa tą refleksuoja mums realybė. Ir tai yra labai, atrodo, pradžiai labai sudėtinga, bet kuo toliau, kuo labiau mes žiūrėsim iš išorės į savo vidų, tuo labiau suprasim, jog nieko nėra asmeniško. Nei tie draugai susitarė nuo tavęs atsisukti, nei tavo draugas, antroji pusė, ką aš matau iš viso laiško, bendro laiško, nėra prieš tave nusiteikę. Bet tu pati su savimi, savo santykėje šiame gyvenimo etape esi susipykusi su savo tikrąja aš. Kada mes prieštaraujame savo tikrajam aš, kas yra tikrasis aš, mūsų dieviškas aš, mūsų esybė arba taip vadinama siela, kuri yra daugiau negu mūsų protas. Tada, kada mes nepriimame savo
didesnių galimybių, kada mes nepripažįstame savo transformacinės jėgos, jog jeigu tai, ką turime ir kas mums nepatinka, mes galime pertransformuoti per meilę, per priėmimą savęs, per atleidimą kitų, per suvokimą, jog nieko nėra juoda ir balta, per suvokimą, kad nereikia lygintis Facebook'e arba Instagram'oje su kitų gyvenimais, kurių žolė atrodo žalesnė tik tada, kada mes esame nepatenkinti savimi. Tik tada, kada mes sugrįšim į santykį ir kantrybę, tą vadinamą darną su savimi, tik tada mes turėsim jėgą susigražinti savo nuosprendžius, savo santykį ir savo nuomonę apie gyvenimą ir tai, ko aš noriu jame. Ir tik tada suvoksime, jog jeigu aš abejoju savo antrąją pusę, arba jeigu aš matau, jog draugai nusisuka, vadinasi, aš galiu kažką pakeisti ne antros pusės atžvilgiu, ne draugams įtikinti, jog aš esu tikrai gera ir jūs turite bendrauti su manimi, o turiu sustoti ir pažiūrėti, jog šitas gyvenimo kinas, ta vadinama visata, ta realybė, kuri veidrodžiuoja man pačią save, rodo tai, kas patinka ir kas nepatinka, dėl to sugrįžtu į save ir pirmiausia keičiu tai savyje. Tad pirmieji tavo galbūt du momentai, kuriuos labai rekomenduočiau tau Austėja pakeisti, tai pirmiausia santykiai su savimi ir nustoti savimi abejoti ir kritika savyje. Nustoti kritikuoti save, nustoti žeminti save, nustoti lyginti save su kitais, nustoti aukštinti kitų pasiekimus ir žeminti ir kiekvieną kartą save rasti, atkrapštinėti iš po žemių. Tik tuo metu, kada tavo graži širdis, tu didžiuojasi savo artimaisi, savo pusbroliai, savo žmonėm, kurie yra daug pasiekę, nustosi lyginti su kiekvienu žmogumi ir priimsi save tokia, kokia esi. Gal tavo siela yra meniška siela, gal tavo siela yra tokia laisva, kuri galbūt ir niekada negyvens fiksuotame gyvenime, bet gyvens taip, kaip jai geriausia. Kada tu jai suteiksi erdvės, kada jai tu suteiksi pasitikėjimo kalbant kiekvieną dieną, kiekvieną gyvenimo situaciją su savimi. Taip, mums reikalingas dialogas su savimi. Įsivaizduokite, jeigu mes patys save išdavinėjam kiekvieną dieną, ką mes galime pasakyti kitiems žmonėms? Nieko. Tai yra labai sudėtingas momentas, kada mes patys save išduodam, patys save nuvertinam, patys save nurašome ir tada norime, kad kažkas mums kitas padėtų mus priimti. Taip nesigaus. Visą tą, ką mes darome su savimi, visą tą refleksuoja realybė. Ir labai tai dažnai vyksta Austėja su antraja puse. Todėl, kiek suprantu iš tavo laiško, tas žmogus tikrai tave myli, tu jį taip pat. Ir vienintelis dalykas, kodėl esi nesijauti tikra su tuo žmogumi, su savo antraja puse, šią atveju vien dėl to, kad nesijauti saugi pati su savimi. Kitas momentas, kada tu galvoji, ar grįžti tau į Lietuvą, ar likti šalyje, kurioje šiuo metu gyveni, vėlgi tas pats momentas, mes galime gyventi ten, kur norime, bet svarbiausia atrasti namus savyje. Labai dažnai ir labai dažnas atvejis būdavo mano gyvenime, kada aš bėgdavau nuo savo, nuo savęs ir taip bėgdavau, aišku, iš Lietuvos. Aš labai prisimenu daug metų atgal, kada nepripažinau savęs pačios, kokia esu, savo esmės, ne kultūrinė prasme, ne tautos prasme, ne kalbos prasme, bet savo esmės. Aš labai dažnai išsižadėdavau šalies, aš labai dažnai bandydavau bėgti iš savo gimtos šalies ir bandydavau rasti kažkur, pasislėpimą nuo visų kitų žmonių, kurie refleksuodavo mane. Tik vėliau supratau, bekeičiant šalis ir bekeičiant situacijas, jog visą laiką, kur benuvažiuočiau, pasikeitusios dekoracijos, pasikeitusi kalba, vis tiek ateina momentas, kada visos tos situacijos, kada nusėda dulkės, vadinamos tos naujos dulkės, kurios mus, kaip sakoma, mums rodo naujas spalvas, bet kada viskas nusėda ir pradedame gyventi natūralų, normalų, kasdieninį gyvenimą, vėl suprasdavau, kad vėl visos tos situacijos kitais vardais, kita kalba, kitomis spalvomis rodo ir refleksuoja man apie save. Todėl, mėla Austėja, aš tau rekomenduoju pirmiausia rinkti toj šalyje, kurioje gyveni šiuo metu, surasti taiką, atrasti taiką savo santykėje su savimi,
pradėti priimtinėti save, refleksuoti santykį su savimi apie savo kritiką, auką ir vidinį teisėją. Apie tai daugiau gali surasti online mokymų kelionėje į save kursuose. Ten labai daug šneku apie praktikas, apie momentus, kada mes galime suvokti ir atpažinti save, kokioje stadijoje ir kokiame etape mes esame šiai dienai ir kaip mes bendraujame su savimi. Taigi, online mokymuose kelionėje į save ten tikrai daug rasi atradimų ir suvokimų, vidinių suvokimų, kaip vis dėl to mes galime kiekvieną dieną šnekėti su savimi. O jeigu matai, jog dar nelaikas tau investuoti į save, linkiu tiesiog kiekvieną dieną, visoms linkiu kiekvieną dieną prasižiūrėti savo vidinį informaciją, vidinį kiną, kada jūs atsisėdat vakare po visos dienos, pražvelkite dienos situaciją. Kiek kartų per dieną mes arba tu tiesiog santykėje su savimi esi išdavusi save arba esi sukritikavusi save arba save padėjusi į paskutinę vietą arba savęs į save nepažiūrėjai kaip į vertybę. Tiek kartų, kiek tą padarei per dieną skirtingose situacijose su skirtingai žmonėm, tiek kartų turi susigražinti save tą vakarą, tiesiog atsiprašydama save, skirdama savo meilės ir perrašydama savo vidinėje meditacijoje arba mintimis geriausia raštu, kaip norėtum, kad būtų buvę vienoje arba kitoje situacijoje, kur save išdavei. Tik mes situacijas galime perdaryti. Kaip mes jas galime perdaryti? Sugrįždami į praeitį, atrasdami priežastį, atrasdami problemą, atrasdami tą vadinamą šaknį, kurioje viskas buvo ir paslėpta visas skausmas ir ją perdarant žodžiais, perdarant mintimis, perdarant energetinę vibraciją. Juk mes atleidžiam, juk mes dažnai žmonės darome klaidas, bet mes vieni kitiems atleidžiam. Mes vieni kitų prašom atleidimo, mes vieni kitiems padedam pakeisti praeitį, žiūrėdami į ateitį naujomis akimis. Todėl santykyje su savimi kiekvienam rekomenduoju perrašyti įprastus žodžius, įprastas mintis su savimi raštu, meditacija, mintimis, vizualizacijomis po dienos įvykių perrašyti taip, kaip iš tikrųjų jūs norėjot, kad būtų. Ši metodika, kuri yra labai paprasta, bet reikalauja labai daug dėmesingumo, man padėjo gyvenime pakeisti viską, kas aš buvau prieš tai. Aš buvau prieš tai Leonora iš mažo miestelio, kuris vadinasi Stakliškių kaimas, kuri nepasitikėjo savimi, nepasitikėjo gyvenimu, nepasitikėjo kitais žmonėmis, visada galvojo, kad yra mažesnė, nes neturi pinigų, nes neturi galbūt tokio išsilavinimo, ką turi žmonės didesniuose miestuose. Visada Leonora galvodavo žymiai mažiau apie save, negu yra mano siela. Ir tik tada, kada aš pradėjau dirbti savo proto santykį, savo senų įsitikinimų santykį keisti su savo sielo santykiu, vadinasi, siela yra tas dieviška esmė mūsų kūne, kuris yra žymiai daugiau, negu jūs galite įsivaizduoti apie save arba apie kitą žmogų. Ir tik tada, kada aš nustojau teisti save, smerkti save, lyginti save su kitais. Ir kai aš nustojau smerkti kitus savo mintimis, tik tada aš suvokiau, jog per meilę sau aš galiu padėti kitam žmogui, aš galiu padėti sau ir galiu padėti kitiems pasauliui gyventi geriau. Todėl santykis su savimi. Pirmiausia, jeigu jūs norite mylėti savo vaikus, padės jums mylėti juos, santykis su savimis, padės jums statyti santykis su kitais žmonėmis, su savo artimaisiais, su savo mylimaisiais, savo darbe, nes viskas, kas jums šiai dienai skaudina arba jūs šiai dienai įžeidinėja, tai yra tai, ko jūs nenorite dar matyti ir jums išorinės situacijos refleksuoja apie tai. Dar viena mažytė situacija apie tai, iš Egipto. Egipte tokia situacija buvo. Egipte aš keliauju su vietiniais išminčiais po Sakara šventyklą. Ir tenais yra labai šventa vieta. Ten labai gera, ten labai malonu, ten labai šilta.
Bet ta šventykla kaip nieka turi labai labai daug šiukšlių, labai daug apleista. Ir mes atvykstame į vieną Sakaros kampą šventyklos, kur yra vyriška, vyriška pusė ir moteriška pusė. Vyriškoji pusė, reiškia, dvi statulos, kurioje aplink vyrišką pusę nėra nei vienos šiukšlės. Ir aplink moterišką pusę yra labai daug šiukšlių. Ir aš atsisuku į savo draugę, į tą kolegę, kuri yra egiptietė. Atsisuku į ją siaubo apimtomis akimis, pradedame mes rinkti tą šiukšlės. Ir aš sakau, kaip yra baisu, kodėl žmonės, tie, kurie dirba čia, jie nieko nedaro su tomis šiukšlėmis. Jie tiesiog prašo pinigų, bet nieko nedaro su tuom, ką galėtų padaryti šiandieną. Ir surinkome mes tą šiukšlės ir sutvarkėme tą aplinką, kuri vadinosi šventa moteriška erdvė. Ir vėliau mes pradėjom refleksuoti su būtent tą pačią išmintę Egipte. Ir jinai man atkreipė dėmesį, Leonora, pažiūrėjo, kodėl per tiek daug šventyklių, būtent šitoje šventykloje tu susigraudinai ir tave taip suėmė toks didžiulis siaubas ir nerimas, kada to šiukšlės tau pradėjo eiti tiesiog kabinti tavo širdį. Ir mes atkasėm dar vieną situaciją, jog mano senoji Leonora, tai vadinasi tas senasis aspektas, kuri yra mano asmenybė arba ta moteriška pusė, kur anksčiau aš visiškai taip sąmoningai negyvenau, yra dar nėra priimta ir su ja dar nėra susitaikyta taip, kaip esu dabar naujoji Leonorai, kuri yra pilna dieviškos esmės ir meilės žmogui, žmogui kaip sau ir žmogui kaip kitiems žmonėms. Todėl supratau vieną dalyką, jog ta situacija ne tik refleksavo neteisybę šioje žemėje, bet refleksavo neteisybę manyje. Ir kiekvienas mažytis simbolis, mažas arba didelis simbolis, yra tai, kas yra mumyse. Mes matome badą, mes matome skurdą, mes matome daug neteisybę šitoje žemėje, bet nepamirškime vieną dalyką, kaip į ją galime mes pažiūrėti. Kuo daugiau neteisybės sutvarkysime savo viduje, tik tuo labiau mes galėsime pakeisti neteisybę pasaulyje. Tad pradėkime nuo savęs, neignoruodami pasaulio, bet jeigu mes ignoruosime save, negalėsim pakeisti arba pagerinti savo santykių, artimųjų santykių ir žinoma santykių su pasauliu. Tad ačiū tau, Austėja, už tokį platų arba įkvepiantį klausimą, kuris vėlgi tik tai atidaro labai daug kampų pažiūrėti į savo gyvenimiškas situacijas. Tikiu, kad pasinaudosit šią praktiką, kurią pasidalinau šiandieną su jumis. Tikrai paprasta, naudinga kasdieninė praktika, kuri padėjo man keisti pasaulėžiūrą ir man keisti santykį su savimi. Ir tas santykis atsirado per pasitikėjimą savimi ir meilę sau ir pasauliui. Todėl linkiu labai visiems ir visoms mylėti save ir keisti pasaulį per meilę sau. Ir aišku, aš pasinaudodama šiuo nuostabiu vakaru ir pirmadienio sąmoningomis žiniomis, kuri tapo mūsų sielos aritmetikos rubrika, noriu pakviesti visas prisijungti arba pakviesti tuos, kurie yra tas, kurios esate pasiruošusios jau eiti į sąmoningumo kelionę į 6 mėnesių mentorystės programą, kuri jau prasideda šiomis dienomis ir pradedame nerti į 6 mėnesių mentorystės programą, kur keliausime kartu, žiūrėdami per skirtingus sąmoningumo kampus į jūsų verslą arba jūsų socialinę situaciją, jūsų santykius ir žinoma santykius su savimi. Todėl mentorystės programoje jūsų laukia tiek aš, tiek mano abi sesės Eglė ir Ieva, tiek laukia mūsų daug naujų atradimų 6 mėnesių kelionėje. Ir žinoma, jeigu dar norite susitikti ir apsikabinti vienas kitas gyvai, jau šį šeštadienį pradedam kelionę į save Ibicos saloje. Jau paskelbėme konkursą, kas nori dalyvauti, kas matau, kad labai daug kas dalyvauja į kelionę į save Ibicos saloje konkursą. Kviečiu labai prisijungti, rytoj paskelbsim laimingąją, kuri pateks į kurios laukia nemokama paskutinė vieta ir visų laukiu susitikti jau šį šeštadienį į Ibicos saloje, o mes
kaip kiekvieną pirmadienį, tikiuosi, kad ir kitą pirmadienį rasiu tą momentą, kada jau kartu su grupe prisijungsim prie sielos aritmetikos rubrikos ir toliau keliausime per gyvenimiškus klausimus. O šį vakarą noriu palinkėti mums visoms ir visiems prasmingos ir darnaus vakaro, ypatingai susijusiu su laisve, tai yra mūsų laisvės nepriklausomybės diena. Todėl sielos aritmetikos rubrikoje noriu tradiciškai atversti dar vieną mūsų frazę, kuri lydės mus šį pirmadienį ir šią nuostabią valstybinę šventę. Ir ką mes čia turime? Turiu 33 puslapis. Kuo dažniau žmogus bando save situacijomis, kurias lydi baimė, tuo laisvesnis jaučiasi gyvenime apskritai ir tuo daugiau sau gali leisti. Kuo dažniau žmogus bando save situacijomis, kurias lydi baimė, tuo laisvesnis jaučiasi gyvenime apskritai ir tuo daugiau sau gali leisti. Vadinasi, ką kalba apie šitą paryškintą frazę 33 puslapyje apie momentą, kada mes bijome ir nuo to nereikia bėgti, kada mes tą baimę pasiėmėme į savo rankas ir einame per ją, bandome suvokti tos baimės ribas, jas praeiti ir sakyti, jog nieko nėra tokio, neturiu nieko tokio, ko negaliu praeiti ir ko negaliu ir iš ko negaliu pasimėgauti kaip pamoką. Todėl suvokime vieną dalyką. Bėgti nuo savęs yra beprasmiškas momentas. Skubėti kažkur kažką padaryti, pasiekti yra beprasmiškas momentas. Visa, ką mes galim daryti, tai mėgautis procesu kelionėje į save, kuris ir yra gyvenimas. Čia nėra estafetė. Mes tikrai kažkur toliau nenubėgsime. Mes gyvename čia tam, kad galėtume praturtinti savo sielas, praturtinti savo patirtis ir mėgautis čia ir dabar, nesigrėžiojant į rydieną ir į vakar dieną ir nelaukiant rytojos. Todėl mokinkimės ir mėgaukimės procesais, kurie vyksta čia ir dabar. Raskim tą meilę ir laisvę viduje, savo širdyje ir tik tada gyvenimas ir pasaulis pasikeis. Ačiū visiems, ačiū visoms. Labai dėkoju už šitą nuostabų vakarą, pabūti kartu, visada gera. Ir linkiu mums susimatyti labai greitai. Arba jau šį šeštadienį Bico saloje, arba jau šį trečiadienį, poryt, mentorystės programoje. Jeigu ką nors dar domina, rašykit į info@leonorabiju.com ir prisijunkit prie mūsų mentorystės programos, į kurią keliausime pusę metų kartu. Ir auginsim savo sąmoningumą ir vidinę laisvę. Iki pasimatymo.